Dar kartą sveiki, Sporto TV kanalo žiūrovai, tiesioginė transliacija iš Šiaulių Dubysos sporto mokyklos salės, kur vyksta Lietuvos jaunių sporto žaidinių finalinės tinklinio varžybos. Šiandieną rytą stebėjome jau dviejas merginų rungtynes, o dabar eilė atėjo į aikštelę išbėgti ir vaikinams. Ir finalo ketverto pirmasis rungtynes žais kauniečiai, Kauno pirmoji komanda ir Vilniaus antroji. Baltos spalvos apranga su dryžiais vilki kauniečiai, kurie yra artimesnėje tinklo pusėje, ir bordo spalvos apranga be juodomis kelnaitėmis vilki vilniečiai, kurie yra tolesnėje tinklo pusėje. Šiandieną vyks šis susitikimas, o pasibaigus šiam dar ir vienas mačas, kai Vilniaus pirmoji komanda žais su Marijampolės tinklininkas. Taigi keturios merginų ir keturios vaikinų komandos dalyvauja finaliniame etape, tiksliau galima pasakyti finalo ketverto varžybose, ir čia Šiauliuose po trejas rungtynes, tai yra šiandien penktadienį, rytoj šeštadienį ir poryt sekmadienį sužais visos komandos, ir tuomet paaiškės galutinė rikiuotė, paaiškės kurigi komanda merginų ir vaikinų grupėje taps Lietuvos jaunių sporto žaidynių čempione ir kurios užims prizines vietas. Prasideda šis susitikimas ir pirmieji paduoda vilniečiai. Sėkminga užtvara, tęsiasi vilniečių taka. Ir kamuolys skrieja už aikštės ribų. Pirmąjį tašką šiame susitikime pelno kauniečiai, treneris Jolitos Kontvainienės auklėtiniai. Jie pirmauja dabar 1-0 ir jie dabar paduoda Rokas Mockevičius, komandos kapitonas, kairė rankis tinklininkas, siunčia kamuolį varžovui aikštės pusę. Ir pavyksta Vilniaus antrosios komandos tinklininkams lyginti rezultatą 1-1. Taigi Jolita Konkvinienė yra vyriausiai Kauno komandos trenerė, o Vilniaus antrąją komandą treniruoja Arūnas Balys. Šiam susitikimui teisėjauja teisėjų brigada, pirmasis teisėjas Modestas Troskis, antrasis Arūnas Kirsnys. Blokautas, graži Vilniečio taka, Rokas Vaškevičius pelno tašką ir išsiveržė kauniečiai į priekį, pirmaudami rezultatų 2-1, ruošiasi paduoti Lukas Strazdauskas. Per stiprus padavimas, lygus rezultatas 2-2. Vilniečių komandų žaidėjas Augustas Špelys paduoda. Labai graži kauniečių taka. Ir Justinas Žaltauskas vėl išveda savo komandą į priekį. 3-2 pirmauja kauniečiai ir paduoda Tomas Višniauskas. Dabar apgauti buvo Kauno komandos žaidėjai. Vilniečiai lygina rezultatą. Kol kas labai lygi kova, tiesa. Dar tik prasidėjo susitikimas. Kol kas lygų. 3-3. Paduoti eilė dabar Vilniaus antrosios komandos žaidėjui, Matui Gajarskiui. Už aikštės ribų skrėja kamuolys, nepataiko aikštelę Aronas Kuliešius ir 4-3 priekyje Vilniaus antrosios komandos tinklininkai. Stiprus galingas smūgis, šį kartą tiksliai atakuoja Justinas Žaltauskas. Lygų 4-4. Rokas Vaškevičius ruošiasi paduoti. Labai geras Vaškevičiaus padavimas. Ir nesugeba dabar priimti kamuolio vilniečiai. 5-4. Kol kas vieno taško persvara. Priekyje Jolitos Kontvainienės auklėtiniai. Vėl paduoda Vaškevičius. Ir eisas. Taip. Du kartus labai sėkmingai padavė dabar kauniečių komandos žaidėjas Rokas Vaškevičius. Ir jau dviejų taškų persvara priekyje Kauno ekipa. Šį kartą susitvarko su padavimu
Vilniečiai ir žaisdami pirmojų tempų pelno tašką, kuris švelina Vilniečių komandos susilikimą iki minimumo. 5-6. Karolis Stepanavičius paduoda. Apsigina Vilniečiai, jų ataka. Ir nepavyksta dabar Kauniečių komandos libero Mantui Metoniui atremti šio stipraus varžovų žaidėjo smūgio ir lygų. 6-6. Vėl paduos Stepanavičius. Pakankamai daug yra žiūrovų. Vėl klysta libero. Priimdamas kamuolį, šį kartą klysta Mantas Metonis. Priekyje Vilniečiai. 7-6. Graži ataka, blokautas, šį kartą Rokas Vaškevičius pataiko į varžovų dvigubą užtvarą. Ir nuo varžovų rankų kamuolys skrieja į užribį. Lygų, 7-7. Justinas Žaltauskas paduoda. Blogas padavimas ir klaida priimant kamuolį leidžia baigti pirmąją seto dalį. Tai yra pirmoji techninė minutės pertraukėlė, esant rezultatui 8-7, Kauniečių komandos naudai. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show. Energija pulsuojančio renginio veikėjai. Šokių mokykla Extreme. Gatvės gimnastai Project Mayhem. Mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitaip. Šiuolaikinės muzikos grupės Sample. Simona Bandita. Radistai. Bilietus platina Ticketmarket. Grįžta tinklininkai aikštelė, kol kas vienu taško persvara, 8-7. Pirmauja Kauniečiai ir paduoda Žaltauskas. Vėl nelabai sėkmingai priimtas kamuolys. Ir klaida leidžia Kauniečiams įgyti jau 2 taškų persvarą. Ragina Julita Kankvinienė, savo auklėtus neteko ilgokai bendrauti prieš šias rungtynes su tikrai viena geriausia turbūt Lietuvos treneriu Julita Kankvinienė. Tiems, kurie nežino, priminsiu, kad jį keletą metų treniravo Jonavos Achemos komandą ir su jie sugebėjo tapti ir Lietuvos čempionėmis ir Baltijos lygos prizininkėmis. Tikrai puikiai yra trenerio duona išmananti šį tinklinio specialistį ir dabar jos pačio žodžiais vaikinė atvažiavo į Šiaulius kovoti dėl aukso, tai yra dėl pirmosios vietos jaunių žaidynėse. Tai padaryti anot kantvinės nebus lengva, tačiau būtent tokie uždaviniai yra keliami Kauniečių komandai. 8. taškas, kurį pelno Vilniaus komandos žaidėjai. Jie švelina atsilikimą iki 2 taškų. 8-10 ir paduoda komandos kapitonas Gediminas Petrauskas. Geras padavimas, nes sukasi kamuolys ir jo nesugebėjo priimti Justinas Žaltauskas. Vėl tik 1 taškelis skiria komandas. 9-10. Šį kartą jau nusprūsta kamuolys ir jis leidžiasi toli užribyje. 11-9. 2 taškų persvara, pirmauja Kauno ekipa, o paduos Arūnas Kuliešius. Čia be atakos šiame epizode lieka Vilniečiai, o čia jau Kauno komandos taka, tačiau puikiai užtvara, bet pažiūrė taisyklės, kažkas liečia iš Vilniečių tinklą, taigi 12-9, jau 3 taškų persvara, pirmauja Kauniečių ekipa. Paduoda Kuliešius. Nepavyko vis dėl to dabar pakelti šio kamulio, nors ir labai stengiasi Arnos Kuliešius. 10-12. Paduoti ruošiasi Marius Vinciūnas, Vilniaus antrosios komandos žaidėjas.
Lieti, taip, lieti užtvarą stačiusių žaidėjų rankas, kamuolys, todėl taškas rašomas kauniečiams ir komandos kapitonas Patrikas Stankevičius ruošiasi paduoti. Sigina dabar kauniečiai ir dabar jau komandos libero permeta kamuolį per tinklą. Dar viena ataka ir klaida. Nepataiko aikštelė, dabar Vilniečių komandos narys. Skirtumas šokteli iki 4 taškų. Bene didžiausias skirtumas pirmajame sete, kokį pavyko sukurti kauniečiams. 14-10 tie pirmaujai ir Stankevičius vėl paduos. Stengiasi, bet nepavyko Stankevičiui pakelti šio kamulio. 11-14. Paduoti ruošiasi Justas Vagonis. Klaida. Dar pataklystė. Kauniečių komandos libero. Mantas Matonis. Ir dabar jį keičia. Aronas Kuliečius pasirodo aikštėje, o Manta Matonį sudina Julito Kantvininį, sarginį žaidėjų solelio. 12-14, vėl skirtumas švelnėja iki 2 taškų, o paduos Justas Vagonis. Pirmuoju tempu bando sužaisti kauniečiai, nelabai sėkmingai. Kamuolys duo tinklą, tačiau viskas jiems baigėsi dar neblogai, tiesiasi ataka, nes čia vėlgi atakoje pažiūrė taisyklės Kauno ekipa ir 3 taškus pailiui pelnė Vilniečiai, dabar švelina savo atsilikimą iki minimumo. Vos vienas taškelis skiria komandas, 13-14, o prieš porą minučių buvo 10-14, taigi 3-0 laimėjo atkarpą. Vilniečiai dabar netgi lygina rezultatą, 14-14. Kol kas neprašo, minutės pritraukėlės, kauniečių komandos strategija, na, o jų aklutinių žaidimas pastaruoju metu išsiderino. Likrų daugiau, Vilniečių antrą komandą palaiko čia susirinkę žiūrovai, yra ir merginos, matau Vilniaus komandos žaidėjos, kurios visiškai neseniai iškovojo pergalę 3-0 įveikusios Kelmės ekipą, jos taip pat palaiko savo miesto ekipą, o smaginasi Kauno antrosios komandos nariai. Laimė atkarpa 5-0 ir vietoje 10-14, dabar atsilikdami visiškai neseniai 10-14, jie dabar jau pirmauja 15-14. Štai taip, greitai gali viskas pasikeisti aikštėje. Dabar lubas liečia kamuolys ir lygų po 15. Grįžta į aikštelę kauniečių komandos libero, Mantas Matonis. Razdausko padavimas. Ir vėl priekyje Vilniaus antrosios komandos žaidėjai. Antroji techninė mintis patraukėlė. Esant rezultatui 16-15 Vilniečių naudai. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show energija pulsuojančio renginio veikėjai šokių mokykla Extreme gatvės gimnastai Project Mayhem mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai šiuolaikinės muzikos grupės Sample Simona Bandita Radistai Bilietus platina Ticket Market. Grįžta po pertraukėlės tinklininkai aikštelė. Dabar vienu tašku pirmauja Vilniečiai. Jie paduoda. Ir štai matome vėl nesusikalbėjimas kauniečių veiksmuose. Vos nepriveda prie pelnito taško. Tačiau dabar jau pirmoju tempu žaisdami Vilniečiai. Pelno tašką irgi jie 2 taškų pranašumą. 17-15. Ne, vis dėlto kažkas suklydo. Nepastebėjau, kurią klaidą padarė Vilniečiai. Taigi rezultatas lygus, taškas rašomas Kauno ekipai ir 16-16. Dramatiškai, labai dramatiškai klostosi pirmasis setas, dabar jau vienu tašku pirmauja kauniečiai.
Lygi kova, visiškai lygi kova ir tikrai nėra aišku, kuri komanda. Ar Kauno ekipa, ar antroji Vilniaus komanda laimės pirmąją setą. Tomas Višniauskas dabar paduos. Geras padavimas. Ir taškas Kauno komandai. 18-16. Šiandieną prasidėjo Lietuvos sporto žaidynių tinklinio varžybos ir merginų ir vaikinų grupėje. Merginų grupėje. Abu susitikimai baigėsi vienodais rezultatais 3-0. Kauno komanda nugalėjo Šiaulių ekipą, o Vilniaus Kelmės. Dar vieną klaidą daro dabar Vilniaus antrosios komandos nariai. Ir 3 taškus paėliui pelnė Kauniečiai vėl bando pabėgti nuo varžovų. 18-16, paduoda Tomas Višniauskas. Labai geras padavimas. Ir čia sėkminga užtvara, na vienguba užtvara dabar statė Kauniečių komandos žaidėjas Rokas Vaškevičius, tačiau to pakako, kad nuo jo rankų atsimušęs kamuolys nusileistų Vilniečių aikštės zonoje. 26 plus 4 taškai. Dar viena klaida, šį kartą tiesiog į tinklą sukerta kamuolį Špelys ir esant rezultatui 21-16 dabar du keitimus atlieka Vilniečių komandos strategas Arūnas Balys. Taip, pabėgo seto pabaigoje į priekį Kauniečiai ir dabar jie yra žymiai geresnė situacija, jie pirmauja 5 taškų skirtumų rezultatu 21-16. O paduoti ruošiasi ir toliau Tomas Višniauskas. 98-99 metų gimimo vaikinai dalyvauja Lietuvos sporto žaidynių finaliniame etape. Vaikinams po 16 metų daugumą jų. Ir tai yra Lietuvos tinklinio ateitis. Na, kalbėjo Jolita Kontvainienė, kad 3, o kartais ir 4 jos auklėtiniai iš šios komandos yra kviečiami Lietuvos jaunių rinktinė kandidatais, taigi tikrai nebloga komanda yra suburta šiuo metu Kaune ir, kaip minėjau, pasakė Iltos Kintvainienės, komanda yra keliami uždaviniai tapti šių žaidynių čempionais. Suprantama, ir kitos komandos kels tokius uždavinius, ypač Vilniaus pirmoji komanda. Praškai visos komandos, kurios patenka į finalo ketvirtą, jau stengiasi kovoti iš paskutinių dėl aukščiausios prabos medalių, tačiau, kaip žinia, pirma vieta yra tik viena. 22-17, plus 5 taškai. Ruošiasi paduoti Rokas Vaškevičius. Sėkminga užtvara dabar labai gerai laiku prie tinklo pastatė užtvarą Stankevičius kartu su Kuliešimi ir ta dvigubą užtvarą leido pelnyti tašką Kauniečiams. 23-17 ir Vilniečių minutės pertraukėlė. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show. Energija pulsuojančio renginio veikėjai. Šokių mokykla Extreme. Gatvės gimnastai Project Mayhem. Mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai. Šiuolaikinės muzikos grupės Sample. Simona Bandita. Radistai. Bilietus platina Ticket Market. Grįžta tinklininkai aikštelė, vos 2 taškų trūksta iki pergalės pirmajame sete Kauno ekipai. Nors dar buvo lygų 16-16, paskui spurtavo kauniečiai, leidė varžovams pelnyti vos vieną tašką ir dabar jau jie labai arti tikslo laimėti pirmąjį setą, tuo labiau, kad dabar nepavyksta ataka vilniečiams, na, bet čia klysta ir Kauno ekipo žaidėjas, smūgiuodamas iš neblogos pozicijos į užribį. 18-23. Nors ir banguoti rungtyniauja komandos, tačiau pirmajame sete kol kas ypač antroje pusėje geriau žaidžia Kauno jaunieji tinklininkai. Sėkmingai
Duoja iš krašto dabar kauniečių komandos žaidėjas Justinas Žaltauskas. 24-18 plus 6 taškai. Ir vienas taškelis skiria nuo pirmo laimėto seto treneris Jolitos Kontvinienės auklėtinis. Bandė pakelti šį kamulį Matonis, tačiau sudėtingas smūgis ir taškas Vilniaus antrosios komandos žaidėjams. Duoti ruošiasi Mantas Nauruškevičius. Sėkmingai priimtas kamuolys ir baigiamasis taškas dedamas pirmajame sete. 25-19. Kauniečiai laimi pirmąjį setą šiame susitikime ir pirmauja 1-0 rungtynėse su Vilniaus antrosios komandos tinklininkais. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show energija pulsuojančio renginio veikėjai šokių mokykla Extreme gatvės gimnastai Project Mayhem mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitaip šiuolaikinės muzikos grupės Sample Simona Bandita Radistai Bilietus platina Ticket Market. Netrukus prasidės antrasis setas, pirmąjį rezultatų 25-19 laimėjo kauniečiai, na, be šios komandos pakankamai lengvai pateko į finalo ketverto varžybas, kauniečiai neturėjo jokių problemų, rungtyniaudami su visais varžovais ir visus varžovus įveikė užtikrintai, na, tiesa, su Kauno antraja komanda galbūt teko kiek rimčiau pakovoti. 3-1 laimėjo Kauno pirmoji komanda, o Šiauliečius ir Klaipėdiečius įveikė rezultatais 3-0. Tas pogrupio turnyras vyko Kaune, na, o Vilniaus antroji komanda 3-0 nugalėjo Palangą, 3-0 nugalėjo Tauragę ir po to 3-2 nugalėjo to turnyro, to pogrupio šeimininkus Raseiniškius, būtent tame mačias sprendėsi, kurgi komanda pateks finalo ketvirtą, ar Raseiniai, ar Vilnius 2, ir Vilnius 2 pateko laimėjęs 5 seto kovoje rungtynės 3-2. Pirmai taško, antrajame sete pelno vilniečiai, jie pirmauja dabar 1-0 ir paduos komandos kapitonas Gediminas Petrauskas. Taip, liečia vienas iš užtvaras stačiusių žaidėjų ranka kamuolį, todėl nepaisant to, kad kamuolys nusileido už aikštelės ribų, taškas visiškai teisingai yra įrašomas Kauno komandai, 1-1. Be atakos lieka kauniečiai, o čia galingas smūgis šiekšties krašto. Rokas Vaškevičius pelno tašką ir išveda savo komandą į priekį. Vėl be atakos lieka vilniečiai. Pirmuoju tempu bando sužaisti Kauno tinklininkai, tačiau vienas iš jų liečia Kūnų tinklą ir taškas rašomas Vilniaus antrajai komandai. 2-2. Paguoda Marius Vinsiūnas.
Dar kartą bandymas įveikti varžovų gynybą. Trečiuoju bandymu dabar bando pelnyti tašką kauniečiai ir tai jiems pavyksta. Rokas Vaškevičius tiesiog smeigia kamulį vilniečių aikštės pusę ir išveda kauniečius į priekį. 3-2 kol kas pirmauja Kauno kaip ožai nariai. Višniauskas paduoda. Ir tai daro sėkmingai. Nesugeba priimti kamulio Vinciūnas. 4-2. Dviejų taškų skirtumų. Antrojo seto pradžioje pirmauja kauniečiai. Vėl paduoda Tomas Šniauskas. Ir na, kuriozinis taškas. Kamuolys slystelėjo tinklu ir nusileido kauniečių aikštės pusėje. Jau kauniečiai galvojo, kad pelnytas taškas, tačiau reikia žaisti iki pat pabaigos, neprarasti koncentracijos. Na, ir dabar už tai buvo nubausti Kauno ekipo žaidėjai, nors iš tiesų galėjo drąsiai tą kamuolį apdoroti ir kovoti dėl taško. Dabar klysta paduodamas vilniečių komandos žaidėjas Justas Vagonis. 5-3. Roko Vaškevičiaus sėlė paduoti. Geras padavimas ir iškart kamuolys kauniečio aikštės pusėje. Ir pelno taško dabar apgulingu smūgiu Lukas Trazdauskas. 6-3. Jau pačioje antrojo seto pradžioje kauniečiai perima iniciatyvą ir bando įgyti kiek labiau apčiuopimą persvarą. Roko Vaškevičiaus padavimas. Ir nesusitvarko su juo Marius Vinciūnas. 7-3. Ir vėl analogiška situacija. Vėl Mario Vinciūno adresuotas kamuolys. 8-3 ir pirmoji techninė minutės pertraukėlė. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show. Energija pulsuojančio renginio veikėjai. Šokių mokykla Extreme. Gatvės gimnastai Project Mayhem. Mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitaip. Šiuolaikinės muzikos grupės Sample. Simona Bandita. Radistai. Bilietus platina Ticket Market. Tinklininkai grįžta aikštelė, 5 taškų persvara labai greitai. Pačioje antrojo seto pradžioje įgyjo Galitos Konfainienės auklėtinį ir dabar kauniečiai pirmauja bei paduoda jų narys Rokas Vaškevičius. Vėl labai geras padavimas ir problema primant kamulį vilniečiams, na visą laimį, kad išgelbsti juos netidus Kauno komandos žaidėjų veiksmai, kurie prie tinklo pažiūrė taisyklės. 4-8. Mantas Auruškevičius paduoda. Sudėtingai priimtas kamuolys, bet jis kol kas žaidime, dabar jau vilniečių taka. Dar kartą bandysi veikti varžovo užtvarą kauniečiai. Trečiasis bandymas sėkmingas. Prie tinklo sudūręs komandos kapitonas Patrikas Stankevičius. Pelno tašką savo komandai ir vėl skirtumą šoktelį iki 5 taškų. 9-4. Justinas Šaltauskas paduos. Puikus eisas. Kaip žvilgsniais dabar palidėjo skriejantį kamuolį vilniečių komandos nariai. Tikrai puikus galingas padavimas. Pasisukdamas skriejo kamuolys, kaip sako planeris. Ir dabar jau vėl tik permestas kamuolys, be atakos lieka vilniečiai. O kauniečiai pažiūrė taisyklės. Toks yra bokštelio arbitro sprendimas, nu, kaip jau minėjau, pirmasis teisėjas Modestas Trockis, antrasis Arūnas Kirsnys.
Gajerskis paduoda. Puikiai žaidžia gėtysis tinklininkas, gerai keliami kamuoliai, aukštai, patogime aukštyje, na ir atakuojančiam žaidėjui, šiuo atveju Lukui Strazdauskui, tik beliko sėkmingai pataikyti į varžovo išties pusę, ką jis ir padarė. 11-5. Kuliešis paduoda. Čia kartą susitvarko su padavimu ir gražus kamulio žaidimas. Tiesa, kol kas taško dar nepavyko pelnyti Vilniečiams, dabar tai jie daro. Vėlgi labai gražiai. Žaisdami pirmojų tempų, pelno tašką 6-11. Paduos Karolis Stepanavičius. Penkių taškų persvarą ir išlaiko jau kuris laikas Kauno komanda. Neleidžia varžuvams priartėti prie jų. Graži, tikrai graži kombinacija ir čia tiesiai į mūsų komentatorinę skrieja kamuolys. Tiesa, operatorius jį atmuša ranką ir mūsų technika kol kas veikia. Gerai, be priekaištų. 12-6. Stankevičius paduoda. 6 taškų skirtumų pirmauja Kauno ekipa. Dabar dėl kamulio kovojo abiejų komandų tinklininkai. Ir tą kovą laimėjo kaunietis Rokas Vaškevičius. 13-6, tolsta. Kauniečiai nuo savo varžovų. Ir antrajame sete įrodinėja savo pranašumą. Priminsiu, kad pirmąją setą kauniečiai laimėjo 25-19. Klaida, tiesa, pavyksta ją ištaisyti ir permesti kamuolį per tinklą, bet iš to menka paguoda, nes pirmojo tempo puikiai sužaidžia kauniečiai ir Tomas Višniauskas pelno 14 tašką savo komandai. Na, dabar jau prašom tas pertraukėlis Vilniečius komandos strategas Arūnas Balys, nes jo auklėtinis lieka 6-14. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show energija pulsuojančio renginio veikėjai šokių mokykla Extreme gatvės gimnastai Project Mayhem mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai šiuolaikinės muzikos grupės Sample Simona Bandita Radistai Bilietus platina Ticket Market. Aštuonių taškų persvarą įgyjo seto viduryje. Kauno komanda pirmauja jį 14-6. Ir kol kas tvirtai. Ir antrajame sete kontroliuoja situaciją aikštėje. Vėl nesusikalbėjimas. Tiesa, pavyksta permesti kamulį per tinklą, bet... Dabar jau atakos teisę turi kauniečiai, tiesa, jie nepasinaudoja. Na, pripažįsta dabar nelabai vykusiai sužaidęs komandos narys, Tomas Višniauskas, pakelia ranką, sakydamas, kad taip, tai jo klaida, taip, tai yra normalu, kad tinklinėje klysta vienas ar kitas žaidėjas, nes rungtyniauti be klaidų, suprantama, yra neįmanoma. Be reikalo dabar pasilenkė libero Matonis. Kamuolys aikštės ribose nusileido ir jis privalėjo bandyti kelti tą kamuolį. Taigi dar viena klaida ir 8-14. Paduoda Petrauskas. Labai jau šį kartą tolimas smūgis. Per toli skrieja kamuolys. 15-8. Ir kaunietis Lukas Trasdauskas dabar paduos. Kamuolys liečia lubas, o tai reiškia, kad 16 taškas ir prasidės antroji techninė minutės pertraukėlė. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show energija pulsuojančio renginio veikėjai šokių mokykla Extreme gatvės gimnastai Project Mayhem mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai šiuolaikinės muzikos grupės Sample Simona Bandita
Radistai. Bilietus platina Ticketmarket. Grįžta krepšininkai aikštelė, kol kas nuleistumis galvomis. Aikštelė grįžta Vilniaus antrosios komandos žaidėjai, na, jie kol kas atsilieka, jie pralaimėjo pirmąją setą. Antrajame taip pat turi 8 taškų deficitą, tai yra pakankamai daug. Rungtyniaujant su galinga Kauno ekipa, nors vėlgi realiai žiūrint ir buvo prieš šias rungtynes veikiaus abejonės laikomi favoritais kauniečiai, nes tai yra Vilniaus antroji komanda. Pirmoji komanda šiandien dar rungtyniaus su Marijampolė, na ir taip turbūt yra jau sudėliotas tvarkaraštis, kad būtent komandos tarpusavyje žais dar vėliau, tai yra Vilniaus pirmoji ir Kauno pirmoji komandos ir tuomet paaiškės, turbūt tarp šių dviejų komandų veikiausiai, na, sunku pasakyti, kokio lygio yra Marijampolės iki pat, tačiau Vilniaus pirmoji komanda ir Kauno pirmoji komanda tikrai yra pajėgi ir šių dviejų komandų akistata tikrai gali būti net ir viso finalinio ketverto puošmena. 18-9. Na taip, žiūriu tvarkaraštį, būtent sekmadienį žais Kauno pirmoji ir Vilniaus pirmoji komandos. Rytoj žais Vilniaus komandos tarpusavyje, o kauniečiai žais su Marijampolės komanda, taigi sekmadienį viskas paaiškės. Galutinai ir žinosime visas vietas. Nepavyksta paduoti tiksliai kauniečiui. 10-19, 9 taškai skiria komandas, ruošiasi paduoti Justas Vagonis. Kauno, tai yra Vilniaus antrosios komandos žaidėjas. Dabar jau labai sunkiai situacija yra vilniečiai. Tuo labiau, kad dar ir tašką pelno Aronas Kuliešius. 20-10. Na, šiandien abu merginų sutikimai baigėsi vienodais rezultatais. 3-0. Ką gali žinoti, gal ir šis sutikimas taip pat baigsis 3-0, nes kad laimės antrąją setą, turbūt jau niekam nebėra abejonių. Vis dėlto 20-10 yra tikrai solidus pranašumas ir nebent vilniečiai sugebėtų mesti iššūkį varžovams trečiajame sete, bet nei pirmajame, nei antrajame jiems rimčiau pasipriešinti Kauno ekipai nepavyko. Graži ataka. Neįstrižu tolimų smūgių. Vilniečiai pelnta 11 tašką. 11-20 ir paduos Mantas Sauruškevičius. Nepavyksta suklaidinti varžovų. Šypsosi dabar vilniečių komandos žaidėjas Karolis Steponavičius. Jo dėka pelnytas 12 taškas. 12-20. Ištrauktas kamuolys, tiesa be atakos, lieka vilniečiai ir tuo pasinaudoja Kauno komandos žaidėjas Kasparas Drižas. O ruošiasi paduoti Justinas Šaltauskas. Suklaidino dabar vilniečius tas padavimas, kadangi kamuolys kliūdė tinklą, na, o čia puikiai užtvara. Ir čia jau sulaikytas kamuolys. 22-12. Vos 3 taškų trūksta kauniečiams, kad laimėti ir antrąjį šio susitikimo setą. Justinas Žaltauskas paduoda. Nėra galimybė atremti kamulio. Gajerskis matas klysta primdamas stipriai smūgiotą kamulį. 23-12. Pirmąją setą 25-19 laimėjo
kauniečiai, taigi antrąjį jie laimės dar didesnių skirtumų, na ir tik turbūt įdomu, ar pavyks trečiajame sete rimčiau pasipriešinti Vilniaus antrosios komandos tinklininkams, kauniečiams, nes kol kas ryškiai aikštelėje dominuoja būtent Kauno pirmosios komandos tinklininkai. 13-24. Nevykus įprimtas kamuolys ir dabar be atakos liko kauniečiai. Čia blogai darbuojasi libero, na jau dabar kitas libero mykštoje. Tai Simas Steponaitis, kuris pakeitė libero Mantą Matonį. 14-24. Paduoda Matas Gajerskis. Taškas. Dabar buvo neteisingas įsitestimas, toks yra arbitrų sprendimas. Taigi reikia neprarasti koncentracijos ir žaisti kaip priklauso. Na, ne savo zonoje dabar stovi vienas iš kauniečių, berods Justinas Žaltauskas. Užtvara ir nuo jos kamuolys susiduria užribyje. 24-16. Jis dar bando kipti atlapus Vilniečiai, bet suprantama, kad jau per vėlų, nes vos vieno taško iki pergalės antrajame sete trūksta Kauno ekipai. Ir dabar paskutinis taškas šiame sete, jį pelno Kasparas Dryžas. 25-16 tokių rezultatų. Ir antrąjį sietą laimėjusi Kauno ekipa, pirmauju šiame susitikime, kol kas rezultatų 2-0. Šiaulių arenoje, spalio 16 dieną, nuo 20 valandos, vienintelis toks, Interactive Music Show, energija pulsuojančio renginio veikėjai, šokių mokykla Extreme, gatvės gimnastai Project Mayhem, mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai, šiuolaikinės muzikos grupės Sample, Simona Bandita, Radistai. Bilietus platina Ticket Market. Sporto TV tęsia tiesioginę transliaciją iš Šiaulių Dubysos sporto mokyklos salės, kur vyksta Lietuvos jaunių sporto žaidinių finalo ketverto tinklinio varžybos. Antrasis setas baigėsi kaip ir pirmasis pakankamai ryškia Kauno tinklininkų pergalė rungtynėse su Vilniaus antrosios ekipos nariais. Pirmąjį setą kauniečiai laimėjo 25-19, antrąjį 25-16. Ir dabar prasideda trečiasis setas ir pirmasis padavimas priklauso Vilniečiams, konkrečiai ir liks Marius Vinciūnas. Už aikštės ribų skrieja kamuolys, labai nedidelis užribis, tačiau aukštelio arbitras, o šiandieną aukštelio arbitras yra Modestas Strockis, pirmasis teisėjas, tiksliai užfiksavo, kad kamuolys leidosi už aikštės ribų, 1-0, pirmauja kauniečiai, dabar jau antrasis lietimas ir 2-0,
Sėkmingai pradeda kauniečiai ir trečiąjį setą. Patrikas Stankevičius, komandos kapitonas. Ruošiasi paduoti. Na, kamuolys nelietė lubų, todėl galima tęsti rungtynes. Ir pirmasis taškas vilniečiams tame epizode. 1-2. Tuos Mantas Auruškevičius. Neblogas padavimas, tačiau susitvarko su juo kauniečiai ir Tomas Višniauskas pelno trečiai taškas savo komandai. 3-1. Pirmauja Kauno ekipa. Paduoda Lukas Strazdauskas. Tai daro sėkmingai, nes be atakos lieka. O čia jau galbūt ir per daug. Tik naudžiavo vienas kitam perdavimais. Na, labai akivaizdžiai buvo bandama žaisti pirmojo tempu. Nepavyko dabar Višniauskui, neįtin sėkmingai jam kamulį pakėlė ir Stankevičius ir to visą pasiekmė rezultatas 2-3 taškas vilniečiams. Tiesa, dabar vėl padidina savo persvarą iki 2 taškų Kauno komanda ir pirmauja rezultatų 4-2 patuos Tomas Višniauskas. Į tinklą pataiko dabar smūgiavęs vilniečių komandų žaidėjas Augustas Špelys. 5-2. Vėl tolsta į priekį Kauno ekipa. Ir dar kartą sėkminga užtvara. Dviguba užtvara veikia nepriekaištingai prie tinklo ir rezultatas jau 6-2 priekį kauniečiai. Jau prieš tai buvo sulaikytas kamuolys, todėl nepaisant to, kad ir nuo užtvaros jis atsidūrė vilniečio pusėje, tačiau mačio arbitrai ir būtų nebeuskaitę ir taip to taško, jeigu jau būtų paveikę, tarkim, pelnyti ir vilniečiams. Taigi 7-2, o Višniauskas toliau labai sėkmingai padavinėja. Čia pabūgo turbūt 3 užtvaros, vilniečio komandos žaidėjas smūgiavo labai stipriai, netiksliai, kamuolys leidžiasi užribį, o tuo tarpu rezultatas jau 8-2 ir pirmoji techninė minutės pertraukėlė. Šiaulių arenoje. Spalio 16 dieną nuo 20 valandos. Vienintelis toks. Interactive Music Show. Energija pulsuojančio renginio veikėjai. Šokių mokykla Extreme. Gatvės gimnastai Project Mayhem. Mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai. Šiuolaikinės muzikos grupės Sample. Simona Bandita. Radistai. Bilietus platina Ticket Market. Labai greitai Kauno komanda įgijo persvarą, jau pirmauja 6 taškais, 8-2. Na ir toliau padavinėja kol kas Tomas Višniausias, kadangi tiek kartų, kiek jis paduoda, dabar pastaruoju metu visuomet yra pelnami taškai, galbūt ne po jo padavimo, tai po komandos draugų sėkmingų atakų. Štai ir dabar galimybė kauniečiams vėl palinkti tašką. Ta ir padaro. Dabar iš krašto smūgiavęs Kasparas Dryžas. 9-2. Stringa kauniečių užtvaruose dabar visi mėginimai, kuriuos bando atlikti Vilniaus antrosios komandos žaidėjai. Ir skirtumas šoktelį jau iki 8 taškų, tai praktiškai intriga miršta. Jau 10-2 pirmauja Kauno komanda. Ir vėl šį kartą 3 užtvarą prie tinklo duoda savo vaisių.
11-2 ir Vilniečių komandos strategas Arūnas Balys prašo minutės per traukėlės. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show energija pulsuojančio renginio veikėjai šokių mokykla Extreme gatvės gimnastai Project Mayhem mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai šiuolaikinės muzikos grupės Sample Simona Bandita Radistai Bilietus platina Ticket Market. Įdomu, ar dar pavyks prikelti savo auklėtinius kovai. Vargu, nes tikrai šiandieną Kauno komanda, būkime objektyvus, pranoksta visai žaidimo komponentai savo varžovus. Ir šiandieną kauniečiai tikrai atrodo geriau. Na, tai yra beveikios abejonės antroji Vilniaus komanda, ne pirmoji, todėl... Sunku, be galo sunku Vilniečiams kovoti su stipriausiais Kauno tinklininkais 12-2 Na, jau tikrai labai ilgai padavinėja tas pats Tomas Višniauskas jau 10 taškų skiria komandas trečiojo seto pradžioje dar vienas taškas 13-2 dabar jau turbūt nuleido rankas Vilniečiai suprasdami, kad kad nepavyks laimėti nei susitikimo, turbūt ir nei vieno seto. Galbūt rytoj, kai žais su Marijampolės komanda. Ne, rytoj su Marijampolės komanda žais būtent kauniečiai, taigi rytoj bus Vilniaus miesto derbis, Vilniaus pirmoji komanda žais su Vilniaus antraja. Na, o tie derbiai visuomet būna įdomus, atkaklus ir sunkiau prognozuojami. O čia rezultatas augo kaip ant mėlių, jau 14-2. 12 taškų persvara, pirmauja kauniečiai. Na, ir dabar pagaliau taškas rašomas vilniečiams, tačiau čia jau mažas nuopelnas, paprasčiausiai kamulį tinklą sukirto. Tomas Višniauskas, labūt kiek pavargo tinklininkas, padavinėjo jau keletą minučių. 11 taškų persvara pirmauja kauniečiai, kurie ir toliau pakankamai lengvai renka taškus. Dabar pasirodė ir kiti tinklininkai aikštėje, tarkim Ignas Bružas, jo marškinėliai pažymėti ketvirtuoju numeriu, ir kitas libero, devintuoju numeriu žaidžiantis Simas Steponaitis. Taigi, Jolita Kontvainienė dabar, matau, šypsosi patenkinta, na, iš tiesų, negali nedžiuginti trenerės, nors yra griežta reikli trenerė, tačiau negali nedžiuginti trenerės, toks, skaičiau, tikrai stabilus, brandus jos auklėtinių žaidimas. Ir kol kas rezultatas auga neįtikėtinai greitai, antroji techninė minutės per traukėlę, esant rezultatų 16-3, kauniečių komandos naudai. Šiaulių arenoje spalio 16 dieną nuo 20 valandos vienintelis toks Interactive Music Show energija pulsuojančio renginio veikėjai šokių mokykla Extreme gatvės gimnastai Project Mayhem mušamųjų instrumentų ansamblis Ritmas kitai šiuolaikinės muzikos grupės Sample Simona Bandita Radistai Bilietus platina Ticket Market. Kol kas tik 3 taškus pavyko pelnyti Vilniaus antrosios komandos žaidėjams. Vėl nesėkmingai priimtas kamuolys po padavimo. Kauniečio taka. Čia tiesiog padavanojo kamuolį kauniečiui Vaškevičiui varžovės ir tą duvanėlę tinklininkas pasinaudojo. Jis dabar kaip tik paduos. Esant rezultatui 17-3. Vėl be atakos Vilniaus antrosios komandos žaidėjai. O čia pirmasis tempas. Jis nepavyksta pelnyti taško. Bet pasiaukuojantis žaidimas leidžia tęsti kovą. Ir po to jau pakartotinu smūgiu. Kauniečiai pelno tašką. 18-3, na tikrai įspūdingas skirtumas. 15 taškų skiria komandas. Na, galbūt čia nėra jau tokio didelio skirtumo, kad
tiek pirmautų Kauno komanda, prašiausiai Vilniečiai jau prarado motivaciją, nuotaika žaidėjų turbūt neįtin pakili, nes rezultatas yra jau praktiškai aiškus, todėl ir tas žaidimas nebėra jau toks brandus, koks buvo, sakysime, pirmajame sete, ypač pirmoje sete pirmoje pusėje. Dar vienas keitimas kauniečių komandoje leidžia trenerė ir kitus žaidėjus dabar pasirodo aikštėje, šiandien dar likti ir nerungtynėmis Justas Kaminskis jo marškinėliai pažymėti 10 numeriu kamuolys aikštėje taigi eisas sėkmingas padavimas ir Karolis Steponavičius sėkmingų padavimų pelno tašką 5-18 šį kartą per stipriai 19-5 ir paduos Kasparas Dryčas labai netikslus padavimas žemai skrieja kamuolys jis atsimuša į tinklą klysta paduodami ir Vilniaus tinklininkai 26 14 taškų persvara ruošiasi paduoti Ignas Bružas neseniai pasirodęs aikštėje tinklininkas geras padavimas ir taškas kauniečiams 21-6 savotiškai įdomi trajektorija skrieja kamuolys vėl problemos priimant kamuolį o čia lietė kažkas iš užtrastasių sužaidėjų turbūt Stankevičius kamuolį todėl taškas rašomas Vilniečiams 7-21 ir paduos Marius Vinciūnas Vilniečių padavimai, esant rezultatui 7-21. Čia peržengė liniją ir atsidūrė varžovai už ties pusėje. Šios atakos metu kaunietis Justas Kaminskis. 8-21. Nelabai sėkmingai priimtas kamuolys, be atakos kauniečiai. Užtvara ir nuo jos kamuolys leidžiasi už aikštės ribų. Devini 21 suruošiasi paduoti Marius Vinciūnas. Pasirodo ir Lukas Oleškevičius kauniečių komandoje. Namaškinėliai pažymėti trečiuoju numeriu. Būtent dabar jis prie kamuolio. 22-9. Ir tik 3 taškai skiria Kauno komandą nuo galutinės pergalės šiame susitikime. Taigi kauniečiai sėkmingai, kaip vieni iš finalo ketverto favoritų, pradeda šį turnyrą. Ir laimės rungtynes rezultatu 3-0. Na, po to priminsiu, kad dar viena tiesioginė transliacija 17 valandą. Jau šiandieną paskutinioji iš Šiaulių Dubysos sporto salės, kai jėgas aikštėje surems Vilniaus pirmosios ir Marijampolės komandos. Ir galbūt tame susitikime bus daugiau nei 3 setai, nes šiandieną įvyko 2 merginų susitikimai. Vienas va, šitas, kur dabar vyksta vaikinų ir visose šiuose trijuose susitikimuose pakako 3 setų, kad laimėjusiai komandai įrodyti savo pranašumą. 24-10 match pointas ir, kaip sakoma, greitai žinosime jau tikslų rezultatą šioje partijoje, na, o kad šias rungtynes
3-0 laimėjo kauniečiai, jau seniai yra aišku. Tik dabar reikia palaukti galutinio šio trečiojo seto rezultato. Šiek tiek padrikas žaidimas. Ir vilniečiai pelno tašką. 11-24. Čia jau puikiai prie tinklo žaidžia vilniečiai. Jie... Ne, vis dėlto klaida ir taškas rašomas Kauno komandai, taigi 25-11. Šį setą laimėjo Kauno komanda ir to pačiu laimėjo rungtynės rezultatu 3-0. 25-19, 25-16, 25-11. Daugiau neužtikrinti laimėjo visus tris setus. Treneris Jolitos kontvininės auklinės švenčia pergalę ir tampa kol kas lyderiai šiame finalo ketvertė. Na, o antrasis sutikimas maždaug po valandos, kai Vilniaus pirmoji komanda varžysis su Marijampoliečiais. Taigi likite su Sporto TV kanalu.